Alguns. No, se acabó que te mando el triple de internet. A ver. Mám internet, na pojezdě pro Nvidia GeForce pro jiný stream. Pro OBS. Já do internet, to je to. To je mi dost Nvidia pojímka. Já to ten mundo znám. Čia kai banda žinia tam plau, žinus paskutinio. Ir Nvidia GeForce man žaidimą 7500. Ir net pajungęs, mano internetas sako, mano internetas sako, treš. Treš, o te. Всем хватит, да? Надо. Надо сработать секретик. Добавь, конечно, сына, да? Ангай. А слом? Таким дымим, а слом остается. Это типа жив, там где куча везучая, это жив. Это о, компас я бы поедет по стриме там дерет. Снова сделали. Turi šaldų metu? Palikti. Tai gerai, palikti.
Aš šitą, į šitą pataisę, kad tu nemgi patinu gerai. A tai kentai žaliai jį. Ir bendigi. Ir bendigi yra tai. Pašau. A ne, bhaik labai žaik. Tamsa. Iškite pašau. Bėgo, bėgo, dar net pasiėmė, bet nedėmė, nesėjo tam. Bet čia tu ant tų haisų, ant tų mažai, kad motyvuoja. Bet tai gera haita, man nu tai nebūna čia nesas. Kokį nori. Vėlis turėjau šitą šordumą, bet į mano nešalį tuo. O čia zomių. Čia tie zombiai kiaurai eina tą. A tai kiti mane zaiju kurek. Tai galiu nešmokėti. Tai ką, nieko nedarė? Kas kad tie brolių balsas ir kažkas brolių? Tai reportą gausiu, jeigu paikų padofilijose. Įlysta, čia man vis įlysta šitą langą ir šitą langą. Ok. Vau. Žinau, buvau pataikęs gerai. Aš tik kokius tu pataikiau? Čia, karatė, tokį fuksų. Dė, ar jau parodysiu, kad reikia pataikyti į tokias kliūtas. Norėjau tai skrėti. A. Vyp, šis mar, mar. Parodysiu, kad fuksų perybė. Na. Ant vipsų. Ant vipsų, bet ne. Man atsiba ateiti grįžą. Ai, ai, ne, pasaipi. Tu nebeikti vienčiai grįžą visus nesutėm. Ne, aš žinau, negaliu. Ant to žaučiu. Jo, jo. O, o. Bet jį nusautim tave. Bet jau lūtą gerą galį, tai kad nesunku neturė. O, o, ką parasyvo? Aš negaliu, kad jis. Ten, nice, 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 nice
Thank you.